Sveiki visi, ankstus rytas, nelabai toks per anksčiausias, o važiuojam su Edgaru vėl gaudyt karšį. Tai šiandien dvi receptūros, sustojam degaliniai, nusipirkom vandenėlio, kad negaišt laiko. Edgarui maišysim karšį 3000 į rūpę, o aš maišysiu savo mėgstamiausią pašarą, kur paskau vasarai šiltam vandeniai jauną trakantę. Citrusinis, šviesus pašaras skirtas karšiui ir man jis labai suveikia. Tai Edgarui saldysim visą tą reikalą, dėsim kvapo, brymo, labai, ta prasme, žiauriai saldus daiktas, o aš į savo nieko nedėsiu. Tai greitai persimaišom, po 2 kg, šiandien tema fideris, nemunas ir karšeliai. Žiūrėsim, kaip mums seksis, pirmas toksai išvažiavimas. Šiaip karšys ne mano žuvis, nemėgsto šio gaudyti, bet, kaip sakant, ko nepadarysi, visi sako, Deivi, kada karšys, tai sakiau, reiks prisiminti vaikystę ir nuvažiuoti pagaudyti tą gleivėtą platų žuvim. Tai greit susimaišom, pasidarom degaliniai pirmą drėkinimą ir po to nuvažiavę, kur paliksim mašinėlę, pasidarysim antrą ir kibirėliuose nusinešim. Tai va, viskas kaip prasideda, ne? Prasukam. Ant 2 litrų imsim pusę buteliuko, apie 250 aromikso. Jeigu mes piltumėm mažiau, tikrai su juo šiltam vandenį nusipjauti neįmanoma. Ir jeigu mes maišytume mažiau, nebūtų efekto. Tai realiai ant 2 kg tokia ne mažiau negu pusė buteliuko. Jis mums truputį klijuos pašarą, gaudysim srovėj. Prasiplaunam būdą. Pusė butelio. Ir liks dar vienai žvejybai. Drėlytę prasukam. O po to turime nepamenu, kada paskutinį kartą tikslingai karšius gaudžiau iš tikrųjų ir dar nemune. Tai užmiršta. Anksčiau daug laiko, kaip sakiau, skyriau karšiai, bet po to supratau, kad tai visiškai ne mano žuvies. Aš jau pasiruošęs, darbo vietą. Upė. Nu, upė turi savo romantikos. Teka. Kad ir nekimba, smagu. Sveiki visi. Edgaras irgi dar krapštas po truputį. Aš tai gudras. Nu ir ką mes turim? Jau niekaip neprasisuksim be matiliuko, tai važiuojant į Nemuną, nežinau, ar čia dzūkai tai primokė tuos karšius, kad be jo jau niekur. Turim pinkutės, dikelio, sliekelio ir turim, kas šiemet man naujovė, tai marcipaniniai, va karšį turim, vanilę ir česnakėlį su kvapeliais dikelio. Tai kaip be būtų, fiziškai neįmanoma vežtis į žvejybą per daug masalų. Tai reikia turėti to pasirinkimą, nes nežinai, kas gali iššaut, kai būna. Atsimenu anksčiau, kai treniruodavomės, vieną dieną slieko nori, kitą dieną tik matiliukas, trečią dieną žiek ir kukurūzo reikia. Nu, visokių nesąmonių su to žuvim būna, tai jeigu jau važiuoji tikslingai, tai geriau apsidrausti ir pasiim. Plius dabar tokie laikai atėjo, kad to pačio matiliuko vasarai nėra jokios bėdos susirasti, žodžiu. Geri laikai, ko nori, visko yra parduotuvėse. Nu, tokie bus vaizdeliai prieš saulutę kol kas, kol nepasisuks. Edgaras susimetė. Kiek praeitą kartą sakiau, tai dabar po 7-7. Pirmas žuvinas kažkoks, nedidukas. Karšiukas? Jo, bet mažiukas, bet karšiukas, kada pats sako? Jeigu gali. Graipštelis. Nu, jau geras ženklas.
Labai nedidukas, labai nedidukas, mes tokių negaudom. Šito daikto net nepavadinsim karšeliu. Nieko nepadarysi, pirmas blynas. Čia, ačiū, kolega. Ačiū, broliu mielas, ačiū. Ir atėję į naują vietą, mes tai sėdim tikrai neturginiai vietoj, nevažiavom į turginę. Reikia padirbti. Pradžiai, realiai 3 minutės per metimas, bent jau 1 valandą turi tvaryti po prakaitu. O jeigu turginiai vietoj sėdit, atėję jau prie talpo žmonių, tai ten turi dar geriau. Ir iškart duot gyvo, mes per tą valandėlę turim susikloti mes tą staliuką, kaip bebūtų. Šleifelį, kad nusitrauk nuo kitų žuvį, o jeigu va čia va vietoj, kur nepražvejuota vieta, ją reikia sukoncentruoti. Nes jeigu jūs atėjot, užmetėt ir pirmą šeryklą iš karto jums žuvis kalą, tai čia ne jūsų nuopelnas, ne pašaro, ne nieko, reiškia, tiesiog pataikėt ant žuvies. O va taip, kad šviežia vieta, nežvejojama, čia tas karšys nelabai pripratęs, tai reik padirbt. Netingėkit, nedarykit taip, kad užmetėt ir kas 20 minučių tie permetimai. Užmetėt. Kas tau? Žolė, žalė, žolė. Neša žolytės gan stipriai. Nereik norėt, palijo čia na dieną labai gerai, vakar visą dieną atpylė. Tai. Žolės turim ant valo. Nu pagaliau ir man karšiukas labai sunkiai laukiu žuvies. Pagavom, mano bus gražesnis, žinai, gražesnis, bet dirbam. Oro. Ne, čia oro jam nelabai, žinot, nelabai kilt nori čia. Gerai. Gam šapaliukų, plakiukų, visokių. Bet karšio nėra, matos, kad irgi toks. Kilogramukas geras. Mažas bet stiprus. Žuoli. Daugiau nei kilogramukas. Va, ir mano karšelis. Galiu pasakyti po 8-16, tai valandą reikėjo dirbti iki kitos žuvies. Tai reikia padirbt kartais. Į turginę vietą važiuotumėm, aišku, lengviau būtų, bet... Čia gamtuoji, romantika, sėdim. Fantastika, matiliukas ir vienas česnakinis dzikiukas. Jau jis būrė. Tyrelę darom. Karšis dantų neturi, tai reikiam sumalt tyrelę padaryt. Kad... Jo, matot išmanus aparatai, aš tai senoviškai su žirklutėm. Kaušytė kokia. Oi, skanumėlis, pusryčiam ant batoniuko, nesimato. Nėra čia žuvelės daug karšiukas, nes jeigu yra, tai jisai jau ryte nugarytė delfinuoja, jau ateinė, o, savas, tai bus. O dabar kiek va pasėdim, 20 minučių, nei pliukš, nei tūkšt, tai iš vis ramu. Nulyjo vakar stipriai, tai toks ir vanduo kakavotas, ir ta žolė neša. Bet gerai, kad neša, neduoda užsitinginiaut. Dažniau permetinėsim. A, gal didėja. A? Pradėjo. Ale, ant srovės žuvį gaudyt, tai ne ežeras. Netrakų baloje. Mūsų toks ir planas, ilgai nesidėsim, tai vakare dar karosėlį naują radom balą. Aš jau pabėriau. Ir sakiau, važiuosim vakare ant karosą. Nėra ką čia ilgai veikti. Tokių 11 pabūsim. Pagausim po tos kelis karšiukus. Ir užteks mums to kaifo pilnai. Ai, gražuolis, ai, painuolis. Tik kad labai ją gleivėti. Nežinau, kodėl aš jų nemėgstu ranką, taip netelpa ją gleivėti. Man nei žiemą, nei... Aš labai purvinas grįžtų po karšių žvejybos. Nu, ne mano žuvis, totaliai ne mano žuvis. Edgaras kaip fiderastas, tai jam patinka, jis yra ežeruose pagaudo, trakuose. Tai man visada, kai siūlo karšį varyti, sakau, ne, vyrūti, baigti juokas. Tikrai nelėksim. Oras tai kažkokia fantastika. Po vakar dienos. O. Saulė šviečia, dar nematau, žiūrėjau.
šiaip čia didesnius gaudydavom, nėra tokie patys didžiausi, karšeliai kaip karšeliai. Oi. Tau kala? Ne, man nekala, man žolė praryto kažkokį rastą. Va. Tokie standartiniai. O pas mane ušys kabo ir šerykla tarp akmenų. Pupupupu, apie įrankį. Mano fideriukas 100 gramų feeder koncepto turnamentas. Upiai skirtas, bet su jo gaudau gan greitą akciją. Nemėgstu aš tokių kotų realiai, bet šitas tai kažkoks man stebuklas. Tai nuo pernai metai aš jį drožiu ir labai noriu susidubliuoti, gaila, kol kas jų nėra. Ryte upiai, jeigu kas pirmą kartą važiuoja, nu tai mažų nedėki. Turi būti libiotkė, gan rimta ryte, nes mes dabar mėtom 80 gramų, toks ant ribos dar būna surita. Tai vis tiek ir metimo yra, ir šeriklą yra, ir prie srovę parsitemti, ir tų metimų daug, tai rinkitės didesnę rytę. Mano 5000, vėl turnamentas feeder koncepto, valas, 0,1 pagal japoną pintas, 8 gijų ir pavadėlis užsidės dabar 12, apie gerą metrą. Bandėm, Edgaras ir A01 nuėjo, ir kabliuką mažino, ir viską. O aš tinginys nieko nedariau. Kips ir taip. Šiaip nėra, kad nesijaučia, kad daug žuvies būtų. Nes kai būna žuvies, tai kažkiek kibimai. Būna ištraukite, matiliukas nuėstas. Reiškia, tada reikia biškį trumpintis pavadėlį. Nu, žiūri buri. O dabar tokios pavienės žuvės. Nėra jos blogos. Šapaliuko neužfilmavau, vieną gerą pagavau. Net pamiršau kamerą, nes tas žino šapalą. Atiduok meškerį. Ir apie pačią sistemėlę, nežinau, prie progos, jeigu nepamiršiu, tai žiūrėsim, gal žvejybos gale, dabar labai tingiu. Viskas irgi paprasta, vadinama Orlovo kilpa. Edgaras pernai mane išmokė tą sistemą, tai ideali sistema, nei pinas, nei, nu, surišt 5 sekundės. Žodžiu, labai patiko man tą sistemą ir pradėjau šią nuo pernai naudoti, ir kur važiuoju, ir į upę, ir į stovinti vandenį, viską. Visur viskas tas pats. Nieko nekeičiu, žodžiu, su sistema. Išrastas dviratis, ten kažkokių burti išrasdinėti nereikia. Ta žolė labai nervuoja, iš tikrųjų. Labai neša šakų. Vakar lyjo, visą dieną vakar lyjo. Tai upė, kai sakant, surenka viską. Bet gražu, pažiūrėkit, paukščiukas. Cip. Ir daugiau nepaleisdinėjai žuvies. Aš galvoju, kad taip mums pabaido, nes Edgaras savo karšis neturi setuko, visada paleidžia. Tai gal atstumas nėra, nu nežinau, aš nemėgėjęs paleis, aš paleidžiu žuvį po, jeigu paleidžiu, aišku. Bet va taip, žvejybos metu, nu kažkaip baltos, ypač karšio, ežerė, nu aš vis tiek tikiu, kad tą bandelę nuveda tas karšiukas. Tai gali būti, nes dabar pagavom aš kelis tris gal, Edgaras gal ketvirtą, ne visus užfilmuojam. Ir tokie nėra tų didelių, kai būdavo po 2 kilus, 2,5, kažkaip ne vieno, va visi tokie grnai, nemano standartėlis, bet nu va, šitas gražesnis, link pusantro. Tai žodžiu, su tais sietais, kame bėda yra į tą sietą, girdėjau, kad Birštone ar kur čia dabar aptarkavo. Normaliai ten pabaudavo, o šitas gal gražiausias, ne, vienodė. Pabaudavo hiebra, tai irgi visi pyksta, atvažiuoja sportininkai, prisideda pilnas krūvas žuvies, nu, su to karščiu aš nežinau. Toks dalykas, kad, nu, ta norma tokia nesamoninga, tie 5 kilogramai, kaip ir kaip žuvies užtenka, ne, galim paimti 3-2 gražius karščiukus, ten ar parūkyti, ar pakepti, tikrai užtenka. Kitas visas reikalas galėtų padaryti, nu, parodyk, gražuolį šitą. Jau čia link, pusantriukas tikrai geras. Tai kitas visas reikalas yra tame, kad galėtų gal padaryti vienetais tą žuvę, aš neįsivaizduoju, kad vėl paleisi. Nu, leisk. Karočia, kad būtų kokie, pavyzdžiui, karšiai 5 vienetai ir
nesvarbu koks dydis. Manau, būtų labai smagi norma ir kitų šalių praktika yra tokia, kad pas latvius iš vis nėra baltai žuviai normos, ten realiai skirs kiek nori, tik žiobrį jie turi normą įsivedę ir nežinau kam, ten pas juos kažkaip kitaip. Estijai turi vienetais, jei neklystų 15 vienetų gali imt to karšelio ir labai būtų viskas paprasta, realiai padarytų vienetais, 5 karšiukai, įdėjai sietą ir žinai, kad užsidaręs, nu pagavai didesnį nori apsikeis ten, nu tai vieną išėmė į sietą, kitą įdėjai. Tai vėlgi nebūtų kažkokios, manau, stebuklos, tai neįsivaizduoju, kam čia pasiūlyti šitą visą reikalą, bet aš manau, nu, mano subjektyvė nuomonė būtų normalu, tiek žiemą, tiek vasarą, 5 karšiai, nei ta fauna nenukentėtų. Smagu, gyva upė, taškas, salatis, daužo, aukšliukės, pilnas krantas, kažką, va, pagaunam dar tų šiukšlių, va, karšiukų jau, nežinau, atgras, gal, 8-9 mum. Tai... Nu, gyvas tas Nemunas, sakykit, ką norit ir kiek viskas atsigavo, kai tos verslininkus, tai paskutinio mum ko trūksta, nežinau, dabar duok Dieve pasikeis valdžia, nes šita nieko nepadarė, ką žadėjo, ir duok Dieve įsistumsim mes tos verslininkus iš Kuršmarių ir tada apturėsim, tikrai bus Eldorado Lietuvoje, ne mes važiuosim kažkur į Skandinavijas, o jie pas mus važiuos, nes... Ten didelė labai bėda, ten pati didžiausia bėda, ką šiai dienai turim. Tai sakau, laikom kumščius, duok Dieve kažkam valios ir tuos verslininkus pirk greičiau lauk. Nes iš jų dar kažkokia nauda būtų, kad valstybei mokesčius mokėtų, bet ten iš jų nu nulis. Ta prasme, ant kiek taip į vieną kasą yra suvaryta Lietuvoje, va ta politika, tie, nežinau, per pinigus. Nu, žvejys mėgėjas į biudžetą suneša, nu patys žinot, kiek turim įrangos. Kiekvieną kartą važiuojam, perkam gyvus, stojam degaliniais, perkam butelį, nu žodžiu, per naktinę. Nu, kiekvieną kartą važiuojam žvejot kažkokį bent jau šudelį, kabliuką, kiek darbo vietos sukurta, kiek iš bilietų surenkam. Nu, iš verslo, va, tokia, o semėje ten musiau, nu, ne musiau, bet bėda didžiulė ir tikiuosi vis tiek, jis įspręsų laiko, nu, turi įspręs, kaip sakam, turi. Viskas būt kaip ir normaliose valstybėse. Nemėtik tu karščio girdi. Gražiai. Tyliai būk. Gražiai paleisk. Ant galvutės. Kadangi nuplėšiau eilinį pavadėlį akmenis, labai daug pjovimų šiam parišom mes. Papasakosiu apie savo sistemėlę. Taip, turim pagrindinį valą, ant kurio veriame sektuką. Ne? Galit paprastą su karabinu sektuką, galit nusipirti kaip kurelę feederį. Nereikia jokio atvadėlio nieko. Mes jį veriam ir slenkam tenai toli. Tada veriam atvaduką. Atvaduką patys gaminamės iš feeder gamo. Toksai va karoliukas, pririštas feeder gam atkarpėlė. Nu, jin turi būti, manau, dvigubai ilgesnė negu šriklėlė. Ir ant galo aš darau mazgelį, prie kurio rišu pavaduką ir viskas, visa sistema. Realiai nieko daugiau nereikia, tada darai kilpą, aš kilpą darau apie 1 metrą. Tiesiog paprasta dvigubą kilpą. Ir ant šitos kilpos, kas gerai, kad sudvigubame svalas, kada metimo metu mes turim jie meškerės galo, kur yra jautriausia vieta, tai daug mažiau nuplyšimų, jeigu mes tą padarytumėm kilputę trumpą, ten 30 cm. Kaip kam ir viskas, sistema labai paprasta, gaunas inlainas, parvažiuoja, kada susirišam kilpą, parvažiuoja atgal šeryklą ir gaunas va atvadėlės ir viskas kaip 2 kapeikos paprasta, ne? Dabar patį pavadėlį, kaip aš darau ant galo, pas mane ne kilputė, aš kilpučių nemėgstu, yra tiesiog mazgelis. Tai aš dedu į burną, paimu pavadėlį su kilputė, dedu ant atvadėlio, veriu per kilputę ir užtraukiu. Matot? Jeigu matot, šitoj vietoj užtraukiai ir tada jisai pavadėlis nusislinko mum prie mazgelio. Ir viskas. Ir puikiai laiko, nieko jis neplyšta. Feeder gamas. Aš nežinau, 0,8 dedu visada. Kažkaip toks universaliausias turbūt.
ir visur, ir stovinčiame ežere, ir srovėjai, ir žiobrėm, ir visur man jo užtenka. Kaip pasigamint atvadėlį? Vėlgi viskas paprasta, reikia dviejų ingredientų. Reikia karoliukų nusipirkti ir reikia nusipirkti feeder gamą. Viskas. O tu atvadėlių prisidarai namuose, jeigu būna daug, kad lupi visą sistemą, tai kaip sakiau, susirišti realiai pačią sistemą, nu iki minutės laiko, ten vieną kilpą. Užvėri karabiną, nuslinkai, užvėri per valą mūsų atvadėlį ir prisirišai pavadėlį. Tai viskas labai elementaru. Aišku, čia ant kranto gal sunku parodyti visą tą reikalą. Vadinas, susiraskit, man atrodo, jį neklystų Orlovo kilpą. Kažkoks Orlovas išrado, tai labai protingas vyras turbūt, nes ant tiek paprasta ir banalu, bet jokių nebeturėsit nei pinimų, nei hemorojaus ryštin visokius peternosterius, inlainus, kaselę su... Ką, liūdna? Aš mano sąskaitoj 4 žuvytės, Edgaro daugiau, gal 6. Ir kol kas dabar gal 1,5 valandos nėra jokio kibimo, tai tuoj nusimdinėsim, bet kol nusimdinėsim dar parodau, kaip surišti pavaduką, atvaduką. Tokie va karoliukai, ne, nusipirkam karolį, įsitraukiam karoliuką. Gerai jie laiko, nes kyla. Kad ir didelė žuvis ten nėra, nei karto man tas karoliukas neperlūžo. Tada turim feeder gamą. Praveriam karoliuką. Ajai. Pravedam karoliuką, truputį kojytės dreba, nes kamerą laikau. Ir užtenka viengubas. Tam feeder gamui viengubo mazgelio. Kažkaip anksčiau ryždavau 2, kol Mariukas sakė, kam vargsti, nereikia to 2. Užtenka pilnai laiko ir viengubas. Tai nuo to laiko pradėjau ryšti viengubą. Va tai va. Paimam. Sukam, darom kilputę, prakišam ir reikia kuo arčiau tą mazgelį užtraukti. Truputį, sakoma, sutepam. Viskas. Mes turim, per kur veriam valą, ne? Per kilputę. Tada atsimatuojam, kokio mums reikia ilgio. Kaip sakiau, ilgis turėtų būti, nu, 2 aš darau ilgesnį negu šeryklą. Jeigu per trumpą padarai, tai jis nebeveikia mum kaip amortizatorius. Nu, tos gumos, man atrodo, yra truputį per mažai, kad jisai veiktų kaip amortizatorius. Kai jis truputį ilgesnis, jis tada atlieka ne tik atvadėlio funkciją, mum pavadėlį nuo šeryklos atstumė, bet ir atlieka, amortizuoja šiek tiek tą žuvies smūgį. Čia viskas paprasta, kilputė, 3 kartus, 1, 2, 3, tokia gražiai, gaunas jau ne 8, 9, užrišam mazgiuką, atkerpam ir turim pasigaminę atvadėlį. Matot, va čia va mūsų karoliukas ir mazgiukas. Viskas, tiek hebra reikalų. Žuvina. Dar vienas bambos degintojas. Oi, orelis. Reik ir Turkijos, va. Ale mažiau. Vasara. Kuši per daiktas. Kuši. Koje? Koje, čia jau mėkšro. Link mėkšro eina tokia. Bakybo taip gražiai su atbrosu, ja. Nu. Jau kepiau. Nu, papuolį kadrą, tai papuolį. Jėga tokia. Nu, va, pažiūrėk, kokia gražiai kojelė. Tokios dažniau galėtų pabandyti. Nėra tu šiukšlių daug, vieną kitą realiai. Tokį gal disietką, va, tokių mažų žuvų pagavom. Ir disietką didelių. Tai kaip ir pem ant pem, nelabai jau jos čia ir užknisamos. Kol bambą deginau. Rėjau datulių. Bambą deginau ir rėjau datulių valgyti. Ir kas ten bus?
Čia bus ne karšys, čia bus pagal kibimo ailė karšys. Neščias. Galvau, šapalėtas. Nes taip užpurtė, kad net... Gerai, kiek krenta signalizatorius sėdi, ne? Nu, matai, pavadėlį jau neturėjom ką veikti, senai nebuvo kibimo. Ir gražu. Žiūrėkit, žiūrėkit, bitas. Čia tai bitas. Tarkuojam, tarkuojam. Nu gražu. Santriukas net, randelis parūdęs. Gleivėtas tu daiktas. Matai, ant kiek sutrumpinau pavadį? Va, kartais. 40 cm. Nu. Ir žiūrėk, pirmas metimas sutrumpu. Suveikia. Arba? Arba? Žiūrėsim teoriją dar. Viskas nusimdinėjom. Pirma valanda dienos. Dar žinom, kad tarpelis būna toks nuo pirmos iki antros, bet... Užtenka, pagavom po kelias žuvis, Edgaras šią mane apgaudė, bet jis daugiau ir dirbo. Aš dar bandžiau vietą keišti, po to atsiprašiau, grįžau atgal. Tai tokia buvo ir lengva žvejyba. Tai kelis karšiukus pas dėdą į rūkyklą, nu tokie visi kiti, keliavo atgal. Ir čia, manau, yra blogas daiktas, kai štai parti gaudai. Edgaras kai tos karšelius paleisdinėjo, tai... Aš manau, kad pabaido. Nu, mano tokia teorija.